Bet to tai neduoda su sūriu daugiau. Nu, opa, kažkas daugiau. Dešimt frispinų, tipo, ne? Blet, po kiam centų sukom, bet jau būt. Tai dar tik 9 spinai bus. Užsikūrėm. Jau kaip tik šik norėjau eit, bet bliet prasukau. Sentis tai sako. Tai kiek čia buvo, aš maniau tik 103. Kiek čia išsukau? Blet, bet dar tai 7 spinai, jau daugiau neduosiu jaučiu. Galėtų kažkas dar įsisukti. Bet užtenka. Ir daugiau nebeduot, žiūrėk. Bent duoda po kažkiek atgal biškį. Blet, tik kad išsuktų ką nors senį normalaus. Gali duoda davę, bet neišsuka nieko. 20:8. Ką dabar duos? Pizda, seni, kur aš negaliu, na. Pizda, seni, aš negaliu, na. Pizda, blėt. Antras sakimas yra. Antras sakimas yra. Pizderičina. Dar 5 sukimai. Gal dar padauginsim? Ne, jau dabar tiek įdavę, tai nepadaugins. Jo, aš perpratau aparatus naujokas būdamas. Nu, davai, dar vienas išsišaudimą. Rankytė. 4x, 2x, 3x yra. Pohui, skaičiuok, davai kažkiek. Bet nedaug, kas čia yra?
Tai iš šitų turi iksų duoti, iš tų iksų duos ir iš tų iksų duos, ar kaip čia dabar? Nieko, 7 eurus davė, kurva, kaip nesąmonė, blėt. Opa, yra vėl rankytė, ne? Bet tiksiukų nedaug turim, blėt. Suprantu, kad sunku, viskas normaliai. Nu, toks chuinė biškė. O ką šitas išsuko? O tai ką šitas išsuko čia? Aš maniau čia toto. Oi, užskrinė. Ai, 10 prispinų davė, tipo. Blėt, bet čia netokiai žiūriu, stavkis kažkokios, mažai duoda čia šaibų. Centukais. Pigiausias, ane? Va, dar 3 bonusai. Taigi, dar 30 sukimų, blėt. Blėt, skrinė buvo. Opa, yra raktas ir skrinė. A, nu 4 euriukai, nu puh. Bet čia iš vieno spino realiai tiek. Ai, ten viršui skrinės reikia. Blė, centinės sumos čia. Nu nebent kas iškris, va raktas, zaibys. Nu 8 eurai. 16, 2x. Bet tai nesidaro, nesirinka ten tos skrinės kažkokios. Nu jau dabar taip greit suka, kad viskas prasisuks iškart, žiūrėk. Net pats aparatas atrodo specialiai suka greitai, kad tik kuo greičiau. Dar 2x'ai bus. Raktas skrinė ir dar 2x. Eurus šiam. Pofig, 2x yra, 3x. Davai! Turim bonus ir čia, blėt, pažiūrėsim žaidimų bonusus realiai, karočiu. Galėčiau, you intended a shark bonus. Unlimited free spins. Kas čia suprast? Unlimited free spins. Increasing multiplayer. Tai čia unlimited realiai belie kiek. Čia kažkas gero, nes bet auksiniai. Suprantu, na. Ai, pakėlė vieną aukštyn. Čia frispinus man dabar daro, ne? 5. 1. Tas bombikė kels į viršų tikriausiai, ne? Ok. Kiek čia gaunasi? Thank you.
Ir šitas tipo vėl pakels į viršų, ne? A, ne. Čia vapšė nafik dafiga. Ai, čia all wins, tipo kiek laimėsiu, čia bus X5 ant galo? Jau bandėm, pasiėmėm bonusą iš šitero. Nu ką aš galiu, sėdė. O ką šitai reiškia šone X? Blet, jau baiginėjasi. Daugiau nebėduos, taip. Last time. Davai, dar vieną žolę, nu neleisk pasibaigt. Nu, poch. Pizė. Duodį senį, nebisi proto, duodį senį. Nebisi proto senį, duodį. Davai duodį senį. Jį dabar neduos gal daugiau. Bet, nu nebus 200 tokiai panakėt. Aš jau matau. Opa, rankelė. Bet tiksų nėra. Bet tiksiukų nebuvo, bet. Krova. O, čia turėsim, biškį. Žiūrėjom, kročiai. Čia turim, blėt. Usas dirba, blėt, va. Blėt. Šitas geras. Šitas geras, seniai, šitas geras. Važiuoji. Da, vieną, įsuk bent vieną. Vailas. Ne. Nenori greičiau žiūrėti. Va taip tik įsukas. Sako, nebus 200. Jau 3 sukimai, blėt. Pam, blėt. Tik iš karto vėl 200.